Pats metas pasveikinti nacionalinės krepšinio lygos lyderę Alytaus Dzūkiją. Ir po ilgos pertraukos čia pas mus ketvirtas numeris Modestas Gargasas. Penktas Mindaugas Sušinskas. Šeštas Deividas Zorba. Septintas Mindaugas Reminas. Aštuntas Antanas Sakalinskas. Devintas komandos kapitonas Povilas Šakynis. Dešimtas Giedrius Kurtinaitis. Dvyliktas komandos naujokas Lukas Brazdauskis. Tryliktais metais tryliktas numeris Edgaras Švelginas. Penkioliktas Tauras Kreipkauskas. Dvidešimt trečiasis Karim Harrison. Dvidešimt penktas Cezary Dybanski. Komandos vyriausiasis treneris Mindaugas Jaučevičius. Trenerio asistentas Karolis Marcinkevičius. Šios dienos vyriausias teisėjas Audrius Jaraminas. Teisėjas Gediminas Mukas, komisaras Rimantas